vos užpūsta, taip, balta. Išlipau aš pirmą kartą į lauką. Vaizdelis, matot, kaip kardinaliai pasikeitė per naktį. Pasivaikščiojom ir važiuosime iš čia, kol dar yra galimybė. Oi, koks vėjas. Nu, Vidai, varyk. Įdomus pasaulis, Bela, ką? Taip, įdomiai, čia juda viskas. Vidas vairuoja, o mes sėdėm gale su Bela. O mes dabar čia atvažiavom, mums reikia prisipildyti vandens, nusileisti juodą vandenį ir pasikeisti dujas. O žiema, tai problema su vandeniu, kiek vat yra vietų ir žiema labai sudėtinga. Reikia ieškoti pačios pirmos pakeliui vietos, kad būtų vanduo. Nes užsukti kranai paprasčiausiai taip fast. O, gerai, čia pataikiau kaip tik į skylę. Pats sustojau. Atidarysim. Čia pedučių yra, šuniuko praeitą labai susidomėjo. Galim pasikeisti dabar dujas, kol mes čia esim. Vienas jau prastovėjom dvi naktis. O šitą reikia pasikeisti. Žiūrėk, jinai sargauja, jau jinai loja. Nežinau ant ko. Šaunuolė tu. Ir tu šaunuolė. Mes spaudžiam keisti, mes spaudžiam ir tą patį. Vyko ir gavom balioną. O jūs laukit. Nu, dabar reikia plauti kasetę. Aikštelė nevalyta, ar valyta? Panašu, kad nevalyta. Bela jau loja viduje. Gražiai čia minkštai įvažiavai. Nu, wow, gerai. Nu. Daug čia sniegelio. Lygiai mes čia stovim. Bela, padėsim, pažiūrėsim. Tuoj, Bela, lipsim, bet nežinau, kur mes vaikščiosim. Ką žinau. Sniego čia daug. Galvojom, vaikščiosim. Čia niekad nebūna sniego. Čia prisnygo. Žulytės vėl mes nerasim. Ir neišmoksim į tualetą įtlaukę iki šiolą, ne? Mažutė tų mūsų. Didžiausia pasaka, kad jinai iškart išėjo ir padarė, atliko savo reikaliuką į sniegą, tiesiai pagaliau. Tai labai norėjo matyti. Labai norėjo jo, bet į sniegą, į tokią pusnį. Kas stebite mūsų vlogus, tikriausiai ne kartą jau matėte šitą vietą, tačiau ji buvo visą laiką be sniego. Mes dabar ką tik atvažiavom, jau atsistojom, pasistatėm ratų atramas, pakėlėm truputį kemperį, atsikasiau sniegą, pasidarėm čia tokią aikštelę. Labai graži čia aplinka, vėjo nėra. Dabar Daiva ruošiasi viduj. Su Bela praleisim smagų laiką. Mes planuojame čia praleisti 2 naktis, tačiau aišku žiūrėsim, kaip mums laikys akumuliatoriai. Jeigu ką, tai rytoj kažkur pervažiuosim į kitą vietą. O dabar kursim lauželį, kaip visada mūsų programa numatyta ilsėtis, tik jau su Bela kartu. va kiek Daivai rūpesčių. Viskas sukasi dabar aplink Belą, bet labai smagu, širdis džiaugiasi. O čia va matot, koks atrodo dabar šitas nuostabus vakaras. Va, ateina. Atrodo turiu. Jūs vėl einat, sesio, dar kartą patiko? Mes pas tave einam. Pas mane? Daivai nubėga su Bela į medžioklę. Nu, laukia įdomus čia vaizdai. Tarp kitko, čia lapė ateina kartą, mes matėm va šituo keliu, kur dabar rodau, ne kartą yra prabėgus. Tiesiog sėdi kemperį ir matai, kaip lapė bėga. Tai dabar Bela yra medžioklinės veislės šuo, taip kad labai realu, kad kažkada čia pačiups lapę. Nu, aišku, čia jokais. Mes tikrai nemedžiotai ir to nenorėtumėm pamatyti. Čia yra baisu, jinai kaip lapė, čiuk-čiuk į sniegą sunukutė ir odegytę pradėjo visgint įsitempusi. Žodžiu, ten gal pelytės, kas laksto po sniegu, nežinau. Bet žinau, kažkas tai tokio, jos medžioklinė instinktai išlindo. Ir tokia stovi ir odegytę visgina. Kas čia dabar? Ką? Kas čia? Sniegą. O, Bela, nemačiau tą tokią šakčią. Žiūrėk, kaip traktorius nuvalė čia. Pat kemperį pravažiavo. Nu, jisai visai čia. Žmogus, profas. Va, matot, kaip mums linksma. Su Bela. Turim naują džiaugsmą. Yra -4 laipsniai. Jutiminė temperatūra -9 pasižiūrėjom. Kemperio trumą ūžia pilnu pajėgumu. Atrodo, kad viskas sistema veikia. Tikėsimės, kad mums nereikės čia anksti vidury nakties atsikelti ir kažkur tai judėti. Tik kad rytoj praneša didelį sniegą. Nu, ta prasme, daug sniegs. Tai pasižiūrėsim, kaip čia bus. Kaip čia bus. Tuoj atsikelsim, bet dabar yra puiku. Tuoj jau eisim vėl atgal į kemperį ir jau eisim mėguot. Jo, išsilakstys Bela ir tu gero. Kai jinai nueis mėguot, tai ir mes iškartaisim. O rytoj, kai atsikelsim, tai mes veiksim tą patį. Taip, tą patį eisim čia ratukus, tik šviesoj. Tai dabar labanaktis. Jo, dabar labos nakties ir iki rytojaus. Užpūsta, tai balta-balta. Kaip gerai, čia nuvalys mums, žiūrėk dabar, ne? Daivai biškai ramiau dabar. Ne, aš tai kastuvą turim. Galim atsikasti čia galbūt. Gerai, nuvalys mums čia. Išlipau aš pirmą kartą į lauką. Vaizdelis, matot, kaip kardinaliai pasikeitė per naktį. Daiva pirmą kartą su Bella išeina. Bella, kas čia daras? Tu tokių vaizdų dar nemačius, ane? Va, koksai. Va, jinai vis tiek, matai, medžioja, matai? Žiūrėk, kaip jinai ieško. Nusiaubas. Pasivaikščiojom ir važiuosime iš čia, kol dar yra galimybė. Štai matot, pasiruošę esam kastuvą. Žibintas apsnygęs, kepsninė mūsų visai užsnygo, reikės atsikast. Va, mūsų kemperis koks. Nu, mes čia paduosim atbulinį ir turėtumėm pravažiuoti. O jeigu ne, liksim toliau. Mums užteks pirmam kartu. Jo, jo. Jūs jau eikit. Va, kiek mes atsinešim čia sniego. O, Bella čia pažais dabar kemperį su sniegu. Aš einu dabar pasidarbuoti su kastuvu ir judėsim iš čia jau. Labai jau toks ekstremalu čia truputį gauna su kemperiu. Kol dar yra pravažiavimo galimybė, tai mes judėsim. Nieko nėra, bet vėjas, tai... Gerai išvarė mane. Oi, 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 kokie čia papūstimai dabar bus vietom. Išvažiavom iš tos pusnės, toliau pūsto ir nesigailim, kad padarėm tą tokį žingsnį, nes visko gali būti geriau, kaip sakot, apsidrausti nuo kažkokių galimų įvykių. Nes rodo perkūnija, bus labai įdomi, kad Norvegijoje žiemą būna perkūnija ir gana dažnai, ir dar rodo, kad labai smarkiai čia snigs ir nenustos iki rytdienos ryto. Tai pagalvojom, gal mums visgi nereikia. Nors iš principo tai orai mūsų pavedė, tiksliau, kur žiūrėjom, mes orų prognozės visiškai nepranašavom šitaip. Čia pasikeitė paskutiniu laiku, pradėjo snigt. Mes laukiam, kad nurims čia vėjas ir atvažiuosim, bet prasidėjo čia sniegas, tai nieko tokio, nu, na ką, kelias traktorius pravažiavo, bet jau prieš kelias valandas čia pravažiavo. O kas svarbiausia, kad mums tokie, va, toks kemperiavimas yra pats tikriausias, jisai suteikia emocijų, jisai toks, oh, širdis dainuoja. Ne, iš tikrųjų dabar va šituo keliu, aš jau prisimenu, ne kartą važiavam, jis yra siauras kelias, aš nežinau, kas čia būtų, jeigu mašina atvažiuotų. Na čia aš nežinau, kur čia galime nuvažiuoti. Neįsivaizduoju, mes čia galim sėsti labai vidai, ne, mes čia nieko nematom, jis atbulas, ačiū Dievui. Einu. Jisai čia turbūt nori, matyti čia, kad aš pasitraukčiau išlipę. Palauk, gal aš išlipsiu vidai. Daiva išlipo neapsikentus. Čia sužemėta viskas, niekaip čia. Nu, jam ten yra aikštelė. Nu, tai vis ten įvažiuoja, jisai pabandė. Na, kaip jisai. Tai ko jisai ilgai taip laukia? Nežinau. Bet čia ir pagrindinis, matau, ne ką geresnis. Aš manau, kad mes pralauksim kažkur, kol pavalys kelią, mes galim čia aikštelėj pastovėti bus. Taip? Jo, aš siūlyčiau, žinok, iki tos aikštelės pravažiuos traktoriai ir važiuot toliau. Nu, dabar jeigu važiuoti, tai reiktų važiuoti tikrai ne greičiau kaip 40 kažkur, tai greitis turėtų būti, tokiu greičiu mums iki Bergeno davažiuoti būtų kažkokia tai ekstremalo. Nu, mes čia kelias valandas važiuotumėm. Nu, bet mes jau pasikrojom, truputį 80 turim procentų, tai mes galim likti stovėti čia. Jo, mes dar turim vis tiek vieną išeiginę. Beveik nieko, balta, balta, kur dairais. Romantiška, aišku. Bet tuoj gal bus jau geriau. Turiu aš kaip tik tokį daikčiuką, kuris matuoja protektoriaus gylį. Pasirodo, aš jį kažkur tai radau, užsimetusi. Aš dabar einu ir pamatuosiu, kokias pas mus padangos, kol mes čia dabar sustoję esame. Turim. Rodo, kad 4 mm. Va, kaip matėt, mūsų padangų raštų gylis yra 4 mm. Tai jau nelabai kažkas, bet jau reikia galvoti apie keitimą. Va, matot, kur mes čia atsistoję esam. Čia yra Austrheim miestelio centras. Čia mes gaisrinė, čia autobusai sustoja, žodžiu. Mes radom prieglobstį va šitoj va vietoj. Ir čia praleisim naktį. Čia galiu dar parodyti kemperiams stotelę, kur galima išsipilti vandenį. Jinai pasirodo veikianti. Vasaros metu čia buvo visa užsikimšus ir buvo jinai izoliuota nuo naudojimo. O dabar jau ją sutaisė, jinai veikia. Žodžiu, eismo sąlygos dabar yra tokios, kad geriau, jeigu turi galimybę, geriau nevažiuoti ir praleisti naktį. Nu, mes tą privalumą išnaudojam su mūsų kemperiu ir liksim nakvoti čia. Bella. Vasara tai bus. Vasara tai bus, bet ir žiemą žiūriu neblogai čia, ne? Viskina. Žiūrėk, jinai mielai išeitų čia. Išeitų, išeitų. Ne, tuos langus keičia, ne, tai per kairį, tai per dešinį žiūri. Kur kas važiuoja, kur kokį garsą užgirsta ir... Bet taip. Susiko į ten, pasižiūrėk čia, žaislų, ko čia tik tai nėra, o žaislai va tokie va įdomus yra. Bet tokie va žaislai, kavos kamštelis yra, čia nuo kažko, jokie šuniški žaislai mūsų nedomina. Net tas šniuriukas yra įdomesnis. Jeigu ne Bella, tai mes gal važiuotumėm namo, bet mes čia gerai jaučiamės, ne? Jo. Ir nesinorime aš sakyti. O, pasitreniruot atvarė, žiūrėk Bella, matai? Neįkaltų mūgį kemperį. O, pusai. Kiek iš jo kartų dabar suksaulutę? Dar sėkia atvaro. O. Bella, kaip žiūrė. Tai. Emptiness is rising tall. Calling to my brighter side. Wishing for a place to hide. A place to leave the dark in me. Forever. And never chasing sunlight, racing for life, breaking silence. Vietiniuose miesteliuose mes jau ne pirmą kartą pastebim, kai tik sustojam, tiek Vokietijoje, pasirodo tiek Norvegijoje, atvažiuoja vietinė hebra ir paraižo saulutes. O mes visą laiką stebim ir grožėmės. Mums patinka ralis, mes nieko prieš. Jam patinka žiūrovai paprasčiausiai. Jo. Mes einam irgi sukam saulutes. Jo. Savo pėdom einam, žiūrėkime, užuodė savo pėdutes. Šiaip mes nepasakėm mūsų vlogo pradžioj, kai pradėjom filmuoti. Bella yra, šiaip skaitosi oficialiai ne mūsų šuniukas. Čia yra sūnaus šuniukas, kaip matėt mūsų vlogą, kur kai važiavom ją į Trondheimą parsivežti, bet mes mielai padėsim jai pakemperiauti. Pamokysim visų kemperiavimo paslapčių. Visa hebra išvaro. Vienas tai buvo tikrai su nuplėštų bamperiu. O, toks kvapas. Nelabai. Ne, toks kvapas tikrai tų elektrinių automobilių. BMW. Pasmirdo akumuliatoriais. Mes pasitikrinsim dujas prieš miegą, kad nereiktų naktį keltis. Keičia spalva. Nu va, rodo, kad čia visai gale, žiūrėk. Nu tai, ką darysi? Nu, reikia pasikeisti. Taip reikia nepamiršti visada atjungti šildymą. Pradžiai tada jau eit prie dujų balionų. Kas čia buvo? Kas čia per žvėris lakso, ne? Rytas. Mes štai čia mėgojam šitame miestelyje. Miestelio centras, kuriame telpa parduotuvė, gaisrinė, autobusų stotis. Vakar, kaip jau rodėm, prasidėjo ralistų šou. BMW būrelis čia mums paskraidė, saulių paraižė. O paskui visą šitą aikštelę valė traktorius iki beveik 3 nakties. Taip kad būkime apdairūs, kada renkamės nakvynės vietą. Tokiuose mažose miesteliuose vietiniai žmonės, ypatingai jaunimas, mėgsta papramogauti su savo automobiliais, kartais suvažiuoja šiaip pasišnekučiuoti ir labai juos masina, kažkokie va sustoja kemperiai. Jie visiškai nežiūri, ar jiems neįdomu, ar jūs čia miegat, ar čia taip paliktas automobilis. Tai, žodžiu, kelia triukšmą, kalbasi ir čia nepriklauso tikriausiai nuo šalies. Jaunimas yra jaunimas. Nu, mes jau pusryčiavę, išgėrę kavos. Dabar belieka tik išsitraukti kopėčias, pasitikrinti, kas ten yra ant stogo. Ir po truputį judėsim namo. Čia va, matot, kokia padėtis yra ant stogo. Labai lengvai nusivalo padaužai. Tas ledas suskyla, kuris yra prilipęs prie kemperio stogo. Ir žodžiu, jisai atšoka ir tada pavyksta nuvalyti lengvai. O plius saulė truputį jau patirpdė apatinį sluoksnį. Vadinasi, mes tuo nusivalysim. Ir kitą kartą važiuosim, kai bus tik pliusinė temperatūra. Mes jau ruošiamės, nuėjome patalynę, nes mūsų už poros dienų laukia drėgmės testas. Jau užsirašėm pas dilerį. Ir mes ką, nurenkam visą patalynę, išimam iš spintelių, daug maž ką turim, ką laikom. Nedaug čia tų daiktų, bet kai reikia išnešti iš kemperio, tai susidaro daug. Jo, yra reikalų biški. Tvarkomės greit ir važiuojam. Dabar mes atsisveikinam jau turbūt. Jo, ačiū, kad mus žiūrėjot, kad stebite mūsų keliones ir ačiū, kad dovanojat savo laiką žiūrėdami mūsų vlogus. Iki. Iki.